Tęsiasi metų knygos rinkimai. Iš viso 4 kategorijos. Už savo mėgstamiausias, jums labiausiai patikusias knygas galite balsuoti internete. Užsukite į portalą LRT LT, ten tikrai daugiau informacijos. Na, o knygų mugyje paaiškės, kurios lietuvių autorių knygos buvo pripažintos jūsų mėgstamiausiamis ir mylimiausiamis. O mes laidoje Labas rytas Lietuva tęsime pokalbius lietuviškų knygų temomis ir noriu pristatyti knygos Rebekos sala, Rebekos salos autorių. Turė rašytoja Renata Širelytė. Sveiki gyvi. Labas rytas. Nauja mūsų laidoje kalbina literatūros kritikas, daktaras Kęstutis Urba. Sveiki gyvi. Labas rytas. Kadangi knygos autorė yra pažįstama ir žinoma visų kategorijų skaitytojams ir vaikams ir saugosiams, tai aš iš karto apie knygą ir noriu pasakyti keletą tokių formalių dalykų. Šita knyga yra literatūros specialistų išrinkta, pripažinta kaip geriausia 2014 metų knyga paaugliams. Šita knyga bus įrašyta į tarptautinę garbės knygą ir šių metų rugpjūčio mėnesį Naujojo Zelandijoje autoriai, jeigu ji atvyks, bus įteiktas diplomas. Ir tai reiškia, kad knyga pripažinta specialistų, o dabar jie atiduodama į skaitytojų rankas ir konkuruos su kitomis 4 paauglių knygomis ir ta konkurencija šį kartą yra gana rimta. Ir aš pirmiausiai noriu paklausti Renatos, kaip jūs žiūrite į tą paauglių knygų proveržį pastarųjų metų? Labai džiaugiuosi, nes dar prieš kelis metus beveik nieko nebuvo. Tikrai buvo galima konkuruoti su įdomiom knygom yra smagu, taip? Smagu ir tai yra garbė, sakyčiau. O sakykite, jūs ilgai rašėte, keletą metų kūrėte ciklą apie krakatukus, tai buvo knygos vaikams. Kodėl perėjote į paauglių literatūrą? Paauglių literatūra man niekada nebuvo svetima. Prieš 17 metų irgi esu įvertinta, irgi už aišku, Skomantos slapyvardžių parašyta knyga Jundos lemtis. Irgi apie stiprią moterį merginą. Čia maždaug irgi kažkaip po 17 metų kažkas panašaus, sakyčiau. O šiaip tai yra, aš tiesiog negaliu atsakyti, kodėl parašiau šią knygą, kodėl aš ją sumaniau, tiesiog atėjo galva ar tiek. Na, šitos knygos veikėja yra truputėlį jaunesnė, man atrodo, tarp 14 ir 15 metų. Ir kad būtų aišku, apie ką mes kalbame, aš keletą žodžių apibūdinsiu tą knygą. Tai yra knygos veikėja Rebeka. Modernių technologijų dėka atsiduria kitoje tikrovėje, 5 salų pasaulyje, štai dėl to ir toks pavadinimas, kur yra mokyklos sala, senelės sala, tėvų sala, broliuko sala. Ir man tas antrinė ta tikrovė, tas sukurtas jūsų sugalvotas pasaulis yra, na, toks gana surrealistiškas, jisai nėra realistinis, tai nėra tas tikrasis realizmas, kadangi čia veikėjais tai pasirodo, išnyksta, ištirpsta, tie patys veikėjai gali keisti savo pavidalą truputėlį, kai kurie veikėjai, juodas šuo, škotų terjeras pasirodo ir jisai iš esmės supranta žmonių kalbą, arba baltas katinas, taigi tokio, arba paukštelis su virėjo kepurėle, tokių pasakinių keistumo vaizdų yra labai daug ir knyga yra nepaprastai lengva ir įdomu skaityti ir staiga ją prarijusi galvoju, o apie ką čia yra, kokia čia ta mintis ir tai irgi yra labai žavu. Mano vienas klausimas apie knygos pasaulį problemas būtų toks. Na, jūs labai griežtai pasakote, kad iš visų salų mokyklos sala yra didžiausia, toliau šiek tiek mažesnė senelės sala, 2 vienodos tėčių ir mamos salos ir mažiausia broliukos, dar viena maža sala. Na, kodėl mokyklos sala didžiausia? Na, todėl, kad Rebeka yra perfekcionistė, mergaitė, kuriai labai svarbu, kaip čia pasakius, visus pranokti. Ir mokykloje, ir gyvenime jinai labai stengiasi, ir jinai labai pyksta, kai būna neįvertinta. Tai galbūt, bet mokyklos sala irgi yra labai sąlygiška, nes čia irgi yra išmokstamos. Turbūt paauglio gyvenime mokyklos pasaulis iš tikrųjų taip užima labai daug, tik literatūra labai menkai jį vaizduoja. Taip, jūs turite žinių apie paauglę šiuolaikinėje mokykloje? Taip, mano vaikai paaugliai dabar. Jūsų vaikai, jūsų dukra yra mokiniai, taip. Ir na, kuo toje mokykloje arba mokyklos saloje Rebeka išmoksta? Kuo labiausiai išmoksta? Šiaip Rebeka išmoksta tokių pamokų, kurių tarsi mokykloje ir neišmokoma. Gyvenimiškų pamokų, jautrumo, supratimo,
atjautos, užuojautos. Ir čia jaunos Marijos paveikslas, tos senutės, kurie tokia nevalyva, rodoma, veikėjos akimis, atstumenti. Ir staiga pabaigoje, kai jinai miršta, Rebeka labai išgyvena. Tai aš irgi suvokiau, kad ta empatija, ta gebėjimas užjausti, pamilti kitą, yra viena iš svarbių knygos idėjų. Na, jūsų knyga iš tikrųjų labai įvairiai galima interpretuoti literatūrologiškai ir idėjų požiūriu. Na, mano viena iš tokių minčių būtų, ar negalima šitą knygą žiūrėti kaip į šeimos apysaką, šeimos romaną, kadangi čia iš tikrųjų kalbama apie genealoginį medį ir tame surrealistiškame pasaulyje visai kitaip atsiskleidžia tėvų paveikslai, pasirodo, kad jie gyvena kitokį gyvenimą, negu paauglė mato savo akimis toje kasdienybėje. Tai, o tas šeimos romanas arba apysaka turi tikrai labai senos tradicijas paauglių literatūroje. Ir jeigu jūs sutiktumėte su tokiu požiūriu, tai na, kokie šeimos narių paveikslai jums labai svarbus atrodo? Vienas svarbiausių paveikslų apskritai kūryboje, tai turbūt yra senelis, mamos taip pat, žinoma, labai svarbus paveikslas. Negaliu pasakyti, kad nebūtų svarbus tėvo paveikslas ar kitų šeimos narių, bet šitie moteriškieji personažai, tokie matriarchatiniai, galbūt chtoniški, kažkokie archetipiški, yra patys svarbiausi. Ir pabaigoje tas Rebekos laiškas, rašomas seneliai ir tie žodžiai, ilgiuosi tavo salos senelė, rodo, kad ta senelė aristokratiškoji turbūt yra, na irgi gal galime sakyti, va, toks gyvenimo būdas, aristokratiškumas, turbūt reiktų gal suvokti kaip irgi viena iš knygos idėjų. Taip. Nes šiaip mes juk nežinome, tikrai daugelis mūsų nežino savo kilmės. Visi norėtume turėti aristokratišką kilmę kažkokią turbūt. Tai tokia svajonė. Knygoje yra ir kūrybos tema. Mama yra rašytoja, kuri rašo meilės romanus, o tame virtualiame arba tam surrealistiškame pasaulyje jį kriminalinius romanus rašo. Ir aš pajutau tam tikrą ironišką požiūrį į moterį kūrėją. Ar čia yra bent kiek auto portreto? Na taip, nes aš labai nemėgstu meilės romanų ir labai mėgstu detektyvinius romanus, tai šiek tiek taip yra to. Taip, tai vadinasi, truputėlį į jūs matyti mamos paveikslę irgi skaitytojai leidžiate. Na ir gal nepadoriu klausti autoriaus apie poveikius, įtakas, bet aš skaitydamas ne kartą galvoju ir apie Alisą stebuklų šalyje, ir apie Merę Popinsą, kur kalbama apie varnėnų kalbą. Ar jūs tokią poveikį įtaką iš tikrųjų pati jautėte kurdama? Be bejonės. Čia ir Češyro katino motyvas savotiškai pasirodo, be abejonės taip pat ir graikų mitologijos motyvai. Čia tas valtininkas, kuris plukdo kaip Charonas, koks su ta barzda. Tai yra jau paminėta, išvelgta. Taip, ir žodžiu, apskritai graikų mitologija man labai darė didelį poveikį nuo vaikystės. Aš netgi tą sovietinę tikrovę įsivaizduodavau kaip graikų mitologiją, man ten koks fermų šerikas, kaip koks minotauras atrodydavo ir panašiai. Tai žodžiu, jinai labai, bet čia jinai keistai transformuojasi taip trupučiu, kad tiesiog surrealistiškai. Iš tikrųjų, jūsų kūryboje tą kultūrinį kontekstą labai, labai smagu jausti ir kadangi sakėte, jog nemėgstate rašyti meilės romanų, tai palinkėkime, kad jūs mėgtumėte rašyti paauglių literatūrą ir kad tai nebūtų paskutinė knyga būtent paaugliams. Ačiū Jums, gerbėmė, už malonų pokalbį. O autorė, ar vyksite į Naująją Zelandiją? Kad labai toli. Labai toli. O Rebeka vyktų? Be abejonės. Gerai, ačiū Jums ir sėkmės besitęsiančiuose metų knygos rinkimuose. Daugiau informacijos apie šiuos rinkimus internete, kad ir LRT LT puslapyje. Na, o kas taps mylimiausiamis lietuvių autorių knygomis, paaiškės būsimoje knygų mugėje.